Į darbą grįžusių Palangos gelbėtojų šiemet laukia kitokia vasara nei įprastai. Darbą koreguoja koronavirusas. Nors sulaukta sveikatos apsaugos ministerijos rekomendacijų, tačiau dėl jų gelbėtojams kyla daugiau klausimų nei atsakymų. Pavyzdžiui, kaip elgtis gaivinant iš jūros ištrauktą žmogų. Jeigu gelbėtojas dalyvauja operacijai gelbimą, ištraukia skęstantį žmogų, jį reanimuojant, atliekam visą su apsaugos priemonėms, mes turėsim tos gelbėtojus izoliuoto momentu, pašalint, kad jie nežinom, ar tas žmogus buvo užsikrėtęs, ar nebuvo užsikrėtęs, ir iš medikų lauksim papildomas informacijos apie tą poilsiautoją, kuris bus atiduotas medikam. Palangos gelbėtojai turės ne tik kontroliuoti, kad poilsiautojai laikytųsi atstumų, bet ir matuo žmonėms temperatūrą. Palangos gelbėtojai šiemet pristato štai tokią naujovę. Šiuo dronu bus galima išmatuoti kiekvieną poilsiautojo temperatūrą. Ir gelbėtojas Kajus matuoja temperatūrą man. Kaju, ar sergu? Ne, pagal šios duomenis ne. Esate sveika. Temperatūros neturiu. Temperatūros neturite. Mes su tuo dronu, kur turi termovizorių, tiesiog skrisim, matysim. Galbūt poilsiautojai ir patys nežinos, kai kurie turės temperatūras. Tai mes juos įspėsim ir prašysim, kad jie eitų ar pasitikrintų, atkreiptų dėmesį į savo dėl ko temperatūrą, arba galbūt bus perkaitę daugiau ant saulės, ar pasportavė bus ta temperatūra. Tiesiog jiems bus pranešta, kur bus užfiksuota ties temperatūros atvejai. Pagal sveikatos apsaugos ministerijos rekomendacijas, persirengimo kabinose turėtų būti pakabintas dezinfekcinis skystis. Tačiau kurorto prižiūrintis komunalininkai sako, kad tai gyvendinti nerealu. Vis dėlto kabinose dezinfekcinių skysčių negalima laikyti, todėl kad tai yra vienas dalykas, jie negali būti laikomi didesnėje temperatūroje kaip 25 laipsniai, jie negali tiesioginės saulės spindulių turėti. Tai tiesiog yra sutarta, kad jos viduj bus dezinfekuojamos periodiškai, o dezinfekanto prie jų nebus kabinama. Dėl dažnesnės persirengimo kabinų ir tualetų dezinfekcijos komunalininkai susidūrė su darbuotojų stoka. Net ir 1000 eurų atlyginimas į rankas nevilioja. Ir atlyginimus gerus siūlom, bet žmonės tiesiog bijo ir neina. Gal čia turi įtakos ir tai, kad dabar išmokos mokamos, nežinau. Klaipėdos gelbėtojai šiai vasarai naujovių paplūdimyje neplanuoja. Dėl to, kad reikės kontroliuoti, kaip poilsiautojai laikosi atstumų, teks įdarbinti daugiau gelbėtojų. Gelbėtojų komanda surinkta, taip pat laukia jų dar apmokymai, nes anksčiau negalėjom dėl karantino. Ir taip pat šiais metais daug norinčių. Patys poilsiautojai sako, kad kitoks poilsis jų negazdina. Tai turim to dezinfekcinio, visko pasimsim, visko turėsim. Žinau, ten, kur bus daug žmonių, mes neisim, bet visą vasarą turim mes progą čia pabūti šiemet, nes esam abu garbaus amžiaus jau ir baigim darbus visokius, tai va, nu pagyvensim. Nešiojamės, o ką daryt? Du reikia kažkaip tai saugotis, tas amžius, kad reikia saugotis. Ne jauni, bet kad ir jauni gal gerai, reikia pasisaugoti, nežinau. Atsarga niekad gėdos nepadarė. Kad mes vasarą niekad čia nevažiuojam. Nes iš tikrųjų patinka va toks laikas, kai žmonių nedaug, kai nereikia grūstis ir žodžiu. Jo, tai mes vasarą važiuojame į Latviją, ten į tokių paplūdimus, kur žmonių nėra. Ir tai manom, kad mūsų tie pokyčiai nepaveiks. Už tikrųjų tai, nu, tos saugumo priemonės, kurios yra būtinos. Tai manom, kad tikrai, jeigu randiesi toje vietoje, kur daug žmonių, tai jos yra būtinos, taip, dėl visų saugumų. Klaipėdoje gelbėtojai darbą ketina pradėti nuo birželio. Viso pajūrio paplūdimiuose šiemet budės apie 200 gelbėtojų. Reporteriai Gintarė Butkienė, Palanga.